Taigi šiandien mano kalba labas vakaras ar labas rytas ar bet kuriuo ten metu žiūrit. Mes šiandien vėl dviese. O taip. Bandysim primės labai protingom ir perėti dar vieną šito kūrėjo žemėlapį. Pabėgimo kambario. Jo, ir šiandien būsim laboratorijoje. Kiuosi netapsim laboratoriniam žiūrkiam. Kažkaip abejoju, manau, kad tapsim. Labai geras nusitikimas. Tai aišku, taip. Tai startuojam, spaudžiam mygtuką? Jo, nėra ko čia daugiau žiūrėt. Spaudžiam, tu spaus, manau, nereikia bijom. Aš bijau. Jau tapu eksperimentinė žiūrkė. What? Paspaus? Ai, nu gal visgi reikėjo dviem, jo. Paspaudėjai, ne? Jo. What? What? Mes atskirai. Mes atskirai. Man tai nepatinka, kodėl mes atskirai. Čia turim kažkokių pacientų, kurie yra gyvi ir aš nesuprantu, kodėl man Minecraft'ą lagina. 22 FPS, o kaip manai užteks? Nu, tai šiek tiek po techninių nesklandumų mano. Tęsim žaidimą, tai kaip ir minėjau, čia žinok yra daug pacientų ir dalis iš jų yra mirusių. Dabar taip, aš uždaryta čia, tai man tai labai nepatinka. Kodėl aš uždaryta, o tu laisviai? Ir tu esi pacientas 330. Gal? Statusas paruošia... Kaip čia paruošiamasis? Kam paruošiamasis? Nežinau. Man tai nepatinka. Gerai. Čia yra mygtukas. Jis daro kažką? Va. Tu turi mane išleisti, nes aš turiu raktą. Tai nežinau kaip, bet tu turi mane išleisti. Nes aš turiu raktą ir tau reikia raktų, vadinasi, tau reikia manęs. Aš... Gerai. Iš mūsų praeitų žaidimo mepų, dažniausiai kokie mygtukai, šitie prieš plaitai, kažką daro paprastai. Jo, ir tu dažniausiai jų nematai. Ir čia yra lentelė. Jo, tai kad nematau, tai čia faktas, aš nesikinčiau. Bet čia yra lentelė su užrašu, kad čia kažkas įtartino ir daug TNT. Eliksyras yra. Palauk. Išgerk ir pramuš šitą sieną ir išleis mane, prašau, man čia klaustrofobija prisideda. Leaping. Laipėjimas? Gerai. O kur aš galiu užlipti? Turėtum lipti? A čia žiūrėk, kažkokia dobė yra. Į viršų. Dobė į viršų. Nu, davai, lip. Pala. Gerai. Šiaip jis duoda jumping. Tai jo, tau ten nereikia jau čia. Palauk. Nu gerai, iki kito karto tikriausiai. Čestas. Stiklo kertėjas. Aš galiu su juo... Man patinka. Stikliuką daužtų daugiau, man atrodo, čia žinok, nieko nėra. Iš kurios pusės nori išeiti? Iš šitos pagidauju. Gerai, prašom. Ačiū, oi, net prašvito akise, kaip čia. O kur tą raktą dėti? Palauk. Man atrodo. Va. Aha. Davai. O tai ten daugiau nieko nereikia padaryti. Davai apsižiūrim. Aš dar galiu čia šokinėti kol kas. Reikia kažkaip apsižiūrėti, kad nieko nepraleistume. Aš kaip man čia nežinau. Niekada pabėgimo kambariuose nėra nieko, kas nebūtų reikalinga. Nu, bet arba aš šakla, arba tikrai nieko nėra. Gerai. Nu, gerai. Man bandomai. Atrodo. Nu, jau ką, grįšim. Visada galim grįžti. Aišku, šitie labai keisti. Kai nieko nedaro, nu, bet... Bet gal čia ale kompiuteris buvo, aš panašius ale kompiuteris tada. Supratau. Čia kažkokias keistas šviesos, ar tik tavo, ar. Jo, jos mirksi. Gerai. Daug galvų, galvos labai gerai. Mygtukas. Jis daro kažką? O ne. Nesakyk, kad čia parkūras, prašau, ne. O ne, tai žinai, kaip aš nekenčiu. Kas įvyks apskritai? Nežinau, nesveiki žmonės. Kiekviena spalva turi savo mažą paslaptėlę. Taip ir kiekvienos spalvos. Aha. Spaudžiu. Daro jį kažką? Gal čia kamera? Čia man atrodo kamera Elė palaiko gal, ne? O kam ta kamera? Nu supranti, taigi kameros, tai būna pastoviai ten sukiojasi. Tai čia tikriausiai Elė ta galva, ant kurios teoriškai turėtų sukiotis.
Protingai, protingai. Okay. Gerai. Tai prie kiekvienos spalvos tada pabandom paieškoti, ar tai mygtuko, ar tai kažko tais, nes va prie geltonos buvo. Nu gerai, nežinau. O tai tu dar turi tą... Ką? Kaip? Nu gerai, pala žalia, žalia. Uja, okei. Ar žalio yra kažkas? Nežinau, aš akla, aš nieko nematau. Nu, bet ne. Turi būt kažką. O tai galbūt reikia... Ai, va, raudona šiek dar yra. Galbūt... Oi, kažkas sproks. A-a. Apgal. Manau, tai mums naudinga. Žiūrėk, aš užsilipu čia ir tada ai, tu va, turi padaryti. Ai, va, raudonas, pažiūrėk, atsirado. Jo, bet nebuvo, tas kitas čia. Išnyko. Kuris? Va, ai, šitas, jo, tai čia reikia greit jaučiu užšokti, ne? Palau, gerai, pamandu dar kitą paspas, pažiūrim, ar dingsta raudonas ar ne. Aha, ai, jo, dingsta. Gerai, bet mums dar žalį reikia rasti. Žiūrėk, padaryk, paspausk vėl tą mygtuką. Aš sumaščiau į ką. Gerai. Pala, man reikia, kad šitas užsidarytų, tada aš užlipsiu ant jo ir tada tu padarysi ir aš būsiu viršui. Va taip pamastau. A, tai raudoną tada reikia paspausti. O, dabar vėl? Man atrodo, žinok, ne taip veikia dalykai. Kodėl? Gerai, aš galvau, būsiu smart. Žaidimas nedurnas. Aš už tą durną. Aš irgi. Twitter nesusirinko. Vėgimo kambariai. Tikrai gera idėja mums žaisti tokius. Gerai. Ką aš žinau, kad čia... Galvas? Nieko? Nieko jis nedaro. Nežinau. Aš žinai ką? Ką? O kas čia? Nesakai, kad ten buvo kažkas. Aha. Kas ten? Pažinai. Spaudėj? Spaudžiu dabar. Jo, atsidarė šitą žalę. Okay. Bet užsidarė geltoną. Tai... Leisiu tau paparkūrint šį kartą. Tu jėkauji. Eik. Ne, nu ačiū žiauri už tokį leidimą. Ačiū tiesiog. Da, ar tau tikrai reikia lipti? Nežinau. Neliau geriau. Nu. Gerai. Geltonas. Padariau. O, Jėzus. Nu, gerai. Aš pro. O? Va, mano dės. Dabar ieškau kažko tais. Gerai. Tikiuosi, nenukrisiu. Gerai. Ui. Gerai, parašyta. Kad TNT pakeitė kažką mūsų praeitam kambarį. Gerai, einu patikrint. Ir dar kitas... Ai, lygiai tas pats. Tiesiog du kartus parašyta tas pats. Palauk. Ten dingo TNT, bet aš metu čestą. Ir aš dar turiu tas pačias žirklės. Man atrodo, aha, galiu užkalti tą stiklą. Gerai. Keksas. O grotų laužytojas. Gali išgriauti iron šitos dalykus. Gerai, aš kaip tik ir esu prie šitų grotų, tai tau tas žirklės reikia kažkaip atnešti. Nežinau kaip. Gal tu ateik čia kažkaip iškerčiu. Aš negaliu taip pašokti, palauk. O ką? O tai, pala, arba vėl aš paėmu. Pala, va, ne, reikia ant kopičio laikytis. Nu, bet gerai, bėk. Aš paėmu ir padarau iš naujo šitą parkūrą. Tipo padarau, nu gal paės. Aišku, paės, taki kojos ilgas. Ai, nepadariau. Nu. Lengviausia čia. Baik, nesakyk gerai, kaip tu pati padarytum? Tik nereikia čia gerai. Nu tai va būtent, šaipas iš žmogaus. Ai. Juokiasi kaimynas, kad kaimyno namas teka. Nu tai žinai. Gerai. Tuoj pragriausiu. Griaunu. Vienas, du, einu toliau. Parašyta vartų atidarytuvas. Darau vartus. Atsidarė? Gerai. Tau reikia grįžti, ar tu gali kažkaip ateit ar ten? Nu, liktais ne, nieko nėra. Tai nušokt? Nu? Jo, čia yra du šitie priešiur dalykai. Okei. Okay. Ant kurio nori? Kas čia? Nežinau. O kas čia? Va, tai va.
Palauk, čia stiklas vėl, aš galiu įgriauti. Ne. Nu, tai nežinau, aš einu pas šito kalėdinį. Gerai, šoka. Jens. Aš jau šoku. Oi. Oi. Man nepatiko šitą muziką. Aš galiu grįžti tą antrą Ai, tu užsidarei ten. Niu, atskirtos. Gerai, ar galiu atspėti kitą žaidėjo atsakymą? Tu turi kažkokius klausimus? Pas mane parašyta, kad testas... Ar galiu testas... pasitikėti? Jo, pasitikėjimo testas. Nu, tai galbūt, gerai. Tu turi klausimus ar ne? Nu, aš davai, turiu klausimus ir du pasirinkimus, raudoną ir mėlyną. Nu, tai gerai, žodžiu, klausimus. Tai man nesakyk atsakymą tada jaučiu, ne? Gerai, gerai. Kuris geriau, raudona ar mėlyna? Mėlyna. Tai spaus kažką, nežinau. Ne, neina. What? O tai praėjai toliau, ar ne? Ar čia aš turiu parkūrint, palauk. Pala, kur tu esi? Aš žiūriu tave. Ai, va. Oi? Jo, aš mačiau. O kurią tu paspaudė? Kurią tu paspaudė? Aš paspaudžiau mėlyną. Ai, tai gal ten palauk. Aha. Tai man atrodo, jo, tu atspėjai. Jo, jo, žiūrėk, jeigu neteisingai, tada mirštu ir atgal teleportuojas, tai viskas gerai. Mm-hmm. Tai žodžiu, tu atspėjai, dabar stovi. Gerai, kitas klausimas. Kuris blokas yra geresnis? Žemė ar cobblestone'as, nu ar akmuo? Gerai. Aš reikia nušokti. Gerai. Pasirinkau dabar, turi rinktis, nežinau. Ai, tai man ir... Gerai, aš gavau, man jo, reikia nušokti. Jo, tu turi... Ne, turi atspėti, kuris, kurį aš pasirinkau ir kuris teisingas užlipsi, nu žodžiu, galvok. Geresnis kam? Man. Aš manau, kuris dirba. Man labiau... O, kaip tu gerai mane pažįsti, ne? Labai. Na, sekantis klausimėlis. Okei, okay, šitas bus sunkas. Na. Kas geresnis Minecraft'e? Ir tada du vardai, bet aš nei vieną nežinau. Tai, nežinau, kai tau paaiškinti. Bet Teo arba Kreiner. Nu, tai spaudžiu, aš realiai nežinau nei vieną. Tai spaudžiu belia ką, tiesiog turėsi atspėti. Aš tai rinkčiau Kreiner, nes šitas yra mepo kurėjas, ne? Ei! Bet žinai ką? Bet žinai ką? Aš ir paspaudžiau Kreiner. Tiesiog ne ta galva jo. Tu atspėjai teisingai. Tu atspėjai teisingai. Nu, va, visi klausimai atspėti su šiek tiek nesklandumu. Ir viskas. Realiai atspėjai visus. Tiesiog dar vienas lietuvių, ne? Ne, čia parašyta paspausk, kai baigiam. Nu, tai paspaudžiu. Viskas. Op. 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 Yeah. Gerai. Gerai, kažką ten turim ir kažką čia turim. O? Ar gali rasti nematomus blokus? Yra pagaliukas, taip visi pagaliukai. Ir čia panašu, kad vėl raktą reikia įdėti. Ieškam. Ajo. O tu kaip... kam ta lazdelė? Gal, gal su ją reikia paspausti? Ai, tu matai, kur va, matai? A, žiūrėk. Tada čia matosi ir čia va. O, vėl parkūras. Čia tas iš dviejų blokelį gal įveiksim. Aš nemanau, kad... Pala, ar čia galiu? A, jo! Ai, tai lengvas parkūras. O, palauk, čia vėl reikia. Aha. O. Prakčioks. Yeah! Gerai, nusileidžiam. Atidaryk. Dedu pirmą kartą, man atrodo, raktą. Opa. Kažkaip daug. Atrodo nesaugiai šitas. Paspausiu? Palauk, kur manau, einu pažiūrėti, ar ten nieko nėra. Ne, nieko nėra. Nu o gerai. O teoriškai, jeigu stovėčiau ir tu praleistum, aš mirčiau. Palauk, pasimžirklės. Nori pabandyti? Aha, bet pasimžirklės. Gerai. Rizikuoja, bet... Okei, okay, vienas, du, trys. Mirsi? Tikriausiai. What? Nenuėmė gyvybį tau. Ne, bet mes pabėgom. Jo, viskas laisvė. Čia tikriausiai pats trumpiausias Minecraft'o mapas pabėgimo. Nu, bet nesakyk, truputį buvo mums sunkumų. Jo, šiaip labai smagus. Gaila, kad labai trumpas. Jo, norėtus ilgesnį, bet aš kaip mačiau, kad šitas žemėlapis yra to, kurėjo pats pirmas žemėlapis, tai žinai. Gal na, tiesiog sukūrė patį pirmą kaip pabandymai, nu ir visiems patiko ir tada pradėjo kur, nes vis tiek jų yra labai daug. Tai...
čia tai nieko nie. Bet palauk, ten neprimena šitą trobelę, tos raganos namelį, kur žaidėm pati pirmą? Aha, truputį, jo. Tai gal raganos? O tu čia nėra kažko paslėpto? O kodėl tas čestas? Aš nieko nepasitikiu šitam žemėlapė. Neturėtumėm tikriausiai. O, galima išsimėgoti? Jo, labanakt. Labanakt. Ir tiesiog... Tiesiog... kas bus, jeigu išsimiegosiu? No shit, ateis rytas. Tiesiog... Kas ten? Ten biškį dega kažkas. Vai, ne mūsų reikalas, realiai. Nu, žodžiu, svarbiausia, kad pabėgom. Galim grįžti atgal, realiai, koks skirtumas. Ačiū, kad žiūrėjot ir susimatysim kitose video. O kol kas viso gero. Viso geriausio. Ir labanakt visiems, kas einat miegoti. Nes aš einu.